Tai gerą dieną visiems, sveiki atvykę į tinklalaidį, kuri vadinasi Istorijos lentyna. Ir kaip tik istorinę lentyną mes pastatėme čia savo už nugaros, tai yra gal net istorinė laida dėl to, kad jinai yra pirmoji ir aš labai džiaugiuosi, kad pirmojoje Istorijos lentynos video transliacijoje dalyvauja nuostabus istorijos pasakotojas ir išmanytojas Valdas Arkutis. Sveiki, Valdai. Sveiki, sveiki. Žiūrėkit, šalia Istorijos lentynoje nėra daug knygų, aš tik savo idėjau ir jūsų padėjau, tai žinokit, prieš išeidamas turėsite būtinai pasirašyti. Gerai. Tai yra, aš kaip visiems sakau, knyga apie 18 amžių tiems, kurie nežino, kas, kur ir su kuo tenai vyksta, toks puikus elementorius, kurį būtina perskaityti prieš neriant giliau, bet šiandien mes kalbėsime ne apie tai. Šiandien bus ta diena, kada pabandysim pasinerti tą labai įdomų, klastingą ir paslaptingą karo architektūros pasaulį. Jis skamba sudėtingai tas pasaulis. Bus nelengva turbūt. Bet nu ir labai... dar nuo pačios sunkiausios vietos, nes visą laiką geriau pradėti nuo paprastų dalykų ir perėti prie sudėtingų. Nu, mes pabandom, kaip sakyt, imti jauti už ragų. Imam iš karto genijų, kurį... pamėginsime šiandien pamatyti ir pačiupinėti. Aš gal labai labai mažą trumpą intro padarysiu. Mūsų tema yra Sebastianas Vaubanas, architektūros ir karo inžinerijos genijus, kuris gyveno praktiškai vienu metu su Liudviku XIV, gimė jis 5 metais anksčiau ir pasitraukė iš šito pasaulio dar vykstant Ispanijos epidemijos karui. Ir taip jau atsitiko, kad gyveno jie laiku, kai Prancūzija visą laiką kariavo. Tai buvo karinga Prancūzija, kurioje taikos buvo mažiau negu karo. Ir karas turbūt yra tas dalykas, kuris priverčia sukti galvą, priverčia inovacijas eiti pirmin. Šiaip 17 amžius yra karų amžius. Ir Lietuvoje beros 13 tik tai taikos metų buvo per visą 17 amžių ir panašiai daugelyje šalių. Ir kartais sunku atsakyti tą klausimą, kodėl tų karų tiek iš tikrųjų yra daug, bet jie būtent ir paskatino daug karo meno pokyčių. 17 amžiui tikrai yra daug naujovių, inovacijų, naujų sprendinių, kurie suformavo daug ką šiandieniai Europai. Ir nors vėlesni įvykiai, tokio kaip Prancūzų revoliucija, Napoleono karai ar ten kokie nors dar kiti karai, pasauliniai karai, tarsi nustumė tą epochą kažkur labai į praeitį, bet tai nereiškia, kad tuo metu nebuvo jie labai svarbus. Ir kartais mes tą 17 amžių išstumėm ir man sunkiausia yra žmonėm papasakoti 17 amžių, nes jie neturi prie ko prisirišti, ypatingai, kai reikia kalbėti apie respublikos laikus, mūsų respublikos laikus. Man teko čia vesti tokią grupę po Švediją, tai Švedijos istoriją papasakoti nesunku už tai, kad ten yra kiekvienoje bažnyčioje tie patys karalių portretai ir tie keliautojai labai greitai juos įsidėmė. O kai reikia apie Lietuvą papasakoti, tai neturi prie ko prisikabinti, neturi prie ko, su kuo susieti. Nėra tų asmenybių, ant kurių. Jie yra, bet mes juos tik tai po truputį prisijaukinam ir va, kaip tik vakar buvo nuostabus projektas, tas Triumfo arkos žygis ir tie buvo nuostabiai pastatytas ta pati arka ir ten va, tie jau formuojami tokie atraminiai stulpai, prie kurių jau žmonės gali ryšti savo žinias, nes... Nu, mes jos tiesiog neturėjom 17 amžių. Dar 16 amžių, kokį Žygimantą Augustą žino, jau 17 amžių, tai turbūt paklaustum žmonių, kokios ten dinastijos valdė, ar ten, jeigu dinastijom galima vadinti eleksinius valdovus. Tai va, tai vienu žodžiu, tikrai sunki tema, bet labai įdomi ir keliautojai, kurie na, drįs ieškoti šitų daiktų vietovėje, jos tikrai suras. Ir tai yra šiandienės Prancūzijos tapatybės dalis. Ir tai bus tokia virtuali kelionė, kurioje, man atrodo, jūs turėsite šiek tiek įjungti vaizduotės. Aš priminsiu, kad šitas podcastas bus dviem pavidalais, ir audio, ir video, bet audio šį kartą, man atrodo, neužteks, nes bus daug detalių, vaikščiojimų po tas tvirtovės ir galų gale netgi žemėlapį, kurie jums padėtų geriau suprasti, jeigu žiūrėtumėt. Dabar, jeigu užmesite akį į žemėlapį, pamatysite daug spalvingų dalykų už Prancūzijos sienos, kurios prancūzai Liudviko laikais atsiplėšė ir iš esmės po to sugebės išsaugoti visą šitas teritorijas iki pat šių dienų ir įgys dėl to labai daug priešų ir bus labai dideli karai. Tie karai darysis na, tokie dideli, kad kariuomenės pasidarys 100 000, apie tai man irgi labai norėtųsi su jumis Valdai kalbėti apie karybą, apie kariuomenių formavimo pasikeitimus, bet man atrodo, kad mes šiandieną vis tiek turim kažkaip susikoncentruoti į šitą vyruką. Kaip jūs jį pristatytumėt? Sebastianas Vaubanas. Šiaip jo tikroji pavardė yra Leprestras ir taip jo tėčio pavardė yra, tai už tai čia toks ilgi tie pavadinimai ir prancūzų pavadinimai, tuo yra vardai, tuo yra pavojingi, kad žmonės kartais nežino, kuris iš jų yra pats esminis. Tai
tas devabanas yra iš tikrųjų tai, ką jisai gavo savo gyvenime ir paprastai tuo vardu yra vadinamas, nors šiaip jo giminės pavardė yra Leprestras, tai ar panašiai iš prancūziškai, kadangi nemoku, tai turiu atsiprašyti už tarimus įvairių dalykų. Kalbėsime šiandien lietuviškai. Taip. Taip, bet jeigu reiktų šitą žmogų pristatyti vienu žodžiu, tai yra iškiliausias karo inžinierius Europoje ir visiems laikams. Ir apie jį galima pasakyti keletą frazių, kur visi supras, apie ką mes kalbam. Tai yra žmogus pastatęs 33 naujas tvirtovės, perstatęs 200 tvirtovių ir dalyvavęs 40 apgulčių. Tai tokio rekordo niekas turbūt negali aplenkti. Tai yra žmogus, kur tu atsiverti kokią nors knygą apie jį ir tu supranti, kad patenki į kažkokio mistinio herojaus pasaulį, kuriame viskas prie ko jis prisiliečia, tampa vertingu, tampa dalyku, kuris turi būti perduotas ateities kartoms. Jis gal net šiek tiek yra, nu taip, kaip Robin Hoodas koks nors, arba kaip karalius Artūras, sumitologizuojamas istorijai. Jis labai svarbus yra. Taip, taip. Ir kartais tai neįnauda, nes Prancūzijos karo inžinierių korpusas, kurį ir sukūrė šis žmogus, jisai ilgą laiką po to negalėjo nuo to autoriteto atsiplėšti, negalėjo turėti distancijos su šito žmogumi. Ir Prancūzijos karo architektūra ilgą laiką stagnavo dėl tos pačios priežasties. Nu, tiesiog tai buvo, atrodo, proto nesuvokiamas genijus, kuris suformavo daug labai inovacijų, naujovių, principų ir taisyklių. Ir kai jau atėjo laikas jų atsisakyti, prancūzam buvo be galo sunku. Ar jo fortifikacijų linija buvo sėkmingesnė negu Mažino? Nu, matot, kartais sunku lyginti tokius dalykus, todėl kad Mažino linija buvo statoma tuo laiku, kada pokyčių žingsnis, jeigu taip galima pasakyti, buvo labai trumpas. Ir pokyčiai vykdavo pakankamai greitai. Galima sakyti, na, jau nuo 19 amžiaus vidurio rimtas pokytis įvyksta kartą per 10, per 15 metų. Vabano laikais pokytis yra 50, 100, 150 metų. Dėl to tos tvirtovės pastatytos, jos išlaiko savo savybės labai ilgai. Ir kai kurios iš šio tvirtovių dar turėjo karinę reikšmę antro pasaulinio karo metu. Tai reikia įsivaizduoti, kokia tai yra, na, ilgalaikės investicijos. Bet o jau Mažino linija, jinai iš tikrųjų, tai apima, na, tiesiog tas pokytis įvyko labai greitai. Kitas dalykas, dar visą laiką kyla klausimas, ar čia Mažino linija buvo kalta, ar Prancūzijos kariuomenė, kuri nesugebėjo tinkamai jos panaudoti. Mentalitetas. Gal iš tikrųjų, reiškia, ta sistema gal buvo visai ir efektyvi. Tai čia visą laiką yra klausimas, kas yra svarbiau, ar technika, ar tie, kurie ją naudoja. Čia dabar ekrane yra tai, ką prancūzai vadina kvadratinė jų pieva, nors jinai tokia ne kvadratinė, daugiau šešiakampės formos. Na, žinau, čia yra tokie, prancūzai yra žmonės, idėjos žmonės ir aš kažkada labai žavėjaus prancūzais, turiu pripažinti. Dabar jau nebe, taip? Ne, aš išgyvenau labai tokią evoliuciją, tai yra, kada tu kažko susižavė, atrodo tau viskas gerai, paskui per laiką pradedi matyti tam tikrus trūkumus ir tada viskas atsistoja ten, kur ir turi būti, nes kiekviena tauta, mano gilių įsitikinimų, turi daugybę privalumų ir trūkumų ir tai apsprendžia jos sėkmės ir nesėkmės. Ir mes tame tarpe. Tai dėl to kartais nereikia įsivaizduoti, kad čia tik vienas yra variantas, yra daug. Bet prancūzų sampratoj karo inžinieriai ir artilerijai yra stiprioji Prancūzijos pusė, visais laikais tai buvo ir mano ateity turės tą pačią savybę. Bet buvo tvirtovės kaip atskiros tokios valstybės, o va, žiūrint į šitą tokį apibrėžtą šešiakampį, tai nu, tu bandai įsivaizduoti Vaubano viziją, kuri apima strateginius ir dalykus 100 metų į priekį, kaip apginti tą Prancūzijos teritoriją, kurią jinai tuo metu turi, nes aš kiek skaičiau apie Vaubanais, jis būdavo prieš Liudviko tos tokius ekspansionistinius norus prasiveržti kuo daugiau, atimti kuo daugiau, išsikovoti kuo daugiau ir pastatyti kuo daugiau. Pastatyti ten, kur galima apginti, išsaugoti tai, ką galima aptverti ir bet, nu, čia turbūt yra ta kažkokia natūraliai susiklostanti riba. Reikia gal vieną dalyką pasakyti, kad Vaubanas yra tiksliukų tiksliukas ir tuo pačiu metu turintis visuotinį, sugeba savo galvoj sudėti labai daug įvairių faktorių. Ir čia jo genialumas lypi tame, ne tik tame, kad jisai ten atrado kokią sistemą ir aklai pagal ją viską darė, jisai tiesiog sugebėdavo išvelgti matematiko ir geometro, sakykime, žvilgsnių, visus esminius faktorius, kelius, atstumus, reiškia, jisai, va čia jo genijus tame ir yra. Ir jisai, sakykime,
prieš kažką tai darant, jisai labai pasverdavo, ar tą tikrai reikia daryti, bet jeigu daro, tai daro gerai. Ir čia šitas požiūris iš karto žiūri į valstybės teritoriją, kad valstybės teritorija neturi plėstis be proto, kiek įmanoma daugiau, bet jinai turi pasiekti tam tikras ribas, kurios jo nuomonė yra apginamos. Ir nors tai irgi susijęs su ekspansija tam tikra prasme, ir kai kartais netgi atrodo, kad tai yra na, labai nieko bendro su teise ir su visokiais dalykais neturi. Bet toks požiūris iš tikrųjų būdingas buvo ir romėnams, kurie irgi, reiškia, antram amžiui nusprendė sustabdyti savo ekspansiją, nes jau beprotiškai išdidėjo ta imperija, bet jie gražinti iki tam tikrų ribų ir kai kurios ribos iš tikrųjų išlaikė šimtmečius. Tai čia yra toksai na, geopolitinis požiūris netgi į tvirtovių statymų tinklo logiką ir nors šitas apibrėžtas planas ne visiškai yra teisingas, todėl kad kai kurios to žemės tapo prancūzų gerokai vėliau, reiškia, bet tam tikrą logika Prancūzija matant kaip kažkokia geopolitinė ir ilgalaikė formacija yra neblogas. Aš patvirtindamas jūsų žodžius tokį radau tokią statistiką. 1705 metais Prancūzai turi 297 tvirtovės, jeigu skaičiuotumėm visas mažas ten ir Vaubanas sako, kad mums 110 jų reikia atsisakyti jų. Jie sunaikinti, apleisti, susitvarkyti tas, kurias mes turim. Tai patvirtina tai, ką jūs dabar sakot. Taip, už tai, kad tvirtovė, kuri yra neapginama, jinai yra, na, kaip sakyt, užmarinuojanti pajėgas, jeigu taip galima pasakyti. Nu, kad ten vis tiek reikia pinigų, ją reikia prižiūrėti, ten būtinai iš tikrųjų turi būti kažkokia tai įgula ir natūralu, kad jeigu tokių tvirtovė yra 200, tai valstybė vos ne visus savo karius sukiša į tas tvirtovės ir realiai jinai neapgina savo krašto, kadangi reikalinga dar lauko kariuomenė, reikalingas dar laivynas, jūrų pėstininkų korpusas ir daugybė kitų dalykų. Tai reiškia, čia šitaip, tas jėgų ekonomijos principas, vat vienas iš karo principų labai esminis, jisai ir sako, kad reikia daryti tik tai ten, kur tikrai labai reikia, nes tvirtovė turi vieną esminį minusą, jinai nevaikšto. Taip, jinai nevaikšto, o jos statytojas Vaubanas buvo ne kabinetinis matematikas. Jisai kažkas suskaičiavo, kad keliaudavo mažiausiai 100 dienų per metus, kartais net ir 250. Ir čia yra vieno dešimtmečio grafikas, kuris kažką galbūt mums galėtų pasakyti, kaip jūs įvertintumėt tuos zigzagus ten šiaurėje ir palei Reiną. Tai ten vyko pagrindiniai darbai, todėl kad Prancūzijos pagrindinė konkurentė jau 16 ir 17 amžiui buvo Ispanija, o kada Ispanija kaip tik 17 amžiaus vidury jinai pradeda patirti tokį dekadensą, jeigu taip galima pasakyti, tai tada atsiranda reikalas užimti tas teritorijas, kurias valdė Ispanai ir juose įtvirtinti prancūzų valdžią. Ir būtent įtvirtinimas tvirtovių pagalba, reiškia, nors tvirtovės nevaikšto, bet jie statant gali, reiškia, žengti tam tikrą žingsnį. Yra toks keistas posakis, yra ataka tvirtovėmis, reiškia, kad tu statydamas tam tikras tvirtovės, tu kaip irgi darai manevrą. Nors tas manevras toks lėtas tarsi, bet jisai labai tada sunkiai atšaukiamas yra. Ir jeigu mes pažiūrėsim, sakykime, kada nors gal patyrinėtume kartu kryžiuočių pilių statymą ir vidinę logiką Baltijos šalyse, tai mes irgi rastume ataką tvirtovėmis iš tikrųjų. Lygiai tą patį, nes tvirtovė keičia situaciją. Jinai sudaro sąlygas valstybės viduje arba sakykime, vidiniam regionam jis pakankamai saugiems ir tokiu būdu tai yra dalykas. Bet labai brangus ir reikalaujantis daugybės resursų. Bet po truputį tu skiniesi kelią pirmin į priešo teritoriją. Čia gal dar reikėtų tokį vieną sakinį pasakyti, kad tvirtovė iš principo nėra nepaimamų tvirtovė. Čia yra čia ir Vaubanas taip sakė, nėra nepaimamų tvirtovė. Nėra, bet jų pastatymas tam tikro tinklo sudaro sąlygas tinkamai administruojant sutaupyti jėgų kitiem dalykam ir užtikrinti valstybės klestėjimą netgi nuolatinio karo sąlygų. Ir iš tikrųjų, tai pačioje Liudviko epochos pabaigoje turbūt pasiteisins tas tvirtovių tinklas, bet mes šiandieną galbūt pasivaikščiosim truputėlį rimčiau. Jūs pasirinkote tris tvirtovės, kurios dabar užsidegė tokiais mėlynais rutuliukais. Nuo kurios pradedam? Tai gal nuo Verdeno pradėkime, nes šiaip
pačio Vabano. Žardenas yra vardas, kuris asocijuojasi kažkaip su pirmu pasauliniu karu, 1916 metų Mėsmalė. Tai čia jis turi tokią istoriją, kad kai mes darėm kelionę su LK keliautojų klubu ir tiesiog susimaišėm dėl vienos valandos, ir dalis mūsų grupės tiesiog valandą vėliau prisijungė ir reikėjo kažką veikti. Ir kaip tik stovėjom prie tų senų įtvirtinimų, nes šiaip tai žiūrėjom pirmo pasaulinio karo, ten tuos visus įtvirtinimus. Na ir sakau, tai kadangi čia turim valandą, gal truputį pašnekam. Ir va tas truputį pašnekam, aš supratau, ant kiek žmonėm buvo įdomu, kada tu pradedi pasakot, kaip koks elementas veikia. Tai va Verdenas ir yra ta vieta, kur tas Vabanas buvo mano atrastas, tai gal nuo jo tada ir pradedam. Tik klausykit, Valdai, turim ir šiandieną valandėlę tikrai turim laisvo laiko, tikrai yra... Netyčia. Taip, Verdenas. Keliaujame į Verdeną ir pažiūrim... Senoviška žemėlapis, 17 amžiaus pabaiga, 1695. Tai reikia pasakyti, kad Vabanas nebuvo tasai žmogus, kuris sugalvojo bastioninės tvirtovės. Bastioninės tvirtovės atsirado 15 amžiaus pabaigoje ir yra keletas skirtingų mokyklų. Ir tos mokyklos dar turi visokius, reiškia, ten mokyklas viduje. Tai galim taip trumpai tik pasakyti, kad pirmoji ta sistema buvo senoji italų sistema ir joje ten Parmos miestas yra ir kiti turi tos įtvirtinimus tokius. Paskui buvo naujoji italų sistema ir ta naujoji sistema, jinai nepaseno ilgai, nes, sakykime, tokia Venecija, kuri statė didžiulį tvirtovių tinklą viduržemio jūros rytiniai daly, ten kur dabar Kroatija, tai ten daugiausiai yra veneciečių tvirtovės. Tai jie naudoja tą naują italų sistemą iki pat 18 ir ne 19 amžiaus, tai jinai nepasensta ta pati mokykla. Bet labai dažnai tas mokyklas apsprendžia ne kas kita, o statybinės medžiagos ir apsprendžia tam tikros tradicijos krašto. Tai Vabano sistema, jinai jos gal pradininkų tokių atraminių, tokių yra toksai paganas vadinamasis, paganas, kuris tapo Vabano tokių kaip ir startinių tokių mokytojų. Tai kada mes kalbame apie tos bastionus, jeigu norėtume taip labai nuosekliai viską padaryti, tai turėtume pradėti nuo labai senų laikų ir taip po truputį eiti iki Vabano. Tai tada būtų žmogui lengviau suvokta evoliucija, kaip jinai vyksta. Bet mes šiandien... Mums lengvi keliai neįdomus. Ne, mes iš karto neriam, reiškia, į aukščiausią NBA lygą ir ten pasižiūrim. Tai štai, kaip atrodo šita tvirtovė. Tvirtovė paprastai sudaro kelios sudėtinės dalis. Ir visą laiką galima išskirti miesto įtvirtinimus ir, vadinkime, tvirtovę arba citadelę. Dabar kas yra citadelė, būtų čia va štai šitas statinys. O čia būtų miesto įtvirtimai, va tokiu ratu einantis. Kodėl jie reikalingi dviejai? Todėl, kad labai dažnai tvirtovė pastatoma priešo žemėj, kad nesi tikras dėl to miesto lojalumo, tai citadelė yra taip pastatoma, kad būtų galima jai susisiekti su išorė, jeigu net kartais vyktų konfliktas su miestu. Dėl to jos yra taip padarytos, kad reiškia, citadelė nuo miesto pusės turi ne mažesnius įtvirtinimus negu visą kitą pusę. Ir kol valdovas kontroliuoja šitą citadelę, tai to miesto nuotaikos jam nėra labai svarbus. Bet kita vertus, miestas turi turėti įtvirtinimus, nes jeigu 17 amžius yra ištisinių karų laikotarpis, tai natūralu, kad miestas turi turėti sienas. Nes jeigu jis neturės, tai ateis priešai ir viską išplėš. Kada tu turi įtvirtinimus, tai gali derėtis dėl sąlygų. Reiškia, ir tada tas jau atėjęs priešas, jisai svarsto, ar čia jam labai verta pulti ir pasitenkinti kažkokią nedidelę kontribuciją. Taip. Kitaip sakant, investicija į tvirtovės sutaupo miesto pinigus ir tada miestas pats savo pajėgumais tuos įtvirtinimus stato. Tai štai yra tokie dalykai. Tai čia iš esmės va šitie įtvirtinimai, jie pagal savo formą miesto įtvirtinimai yra labai panašus į senąją italų sistemą. Čia itališki va yra tie bastionai, bet aišku juos į naujosios italų sistemos, nes dideli bastionai, pirmoji yra labai mažiukai. Bet mums labiausiai įdomus, reiškia, yra tie dalykai, kurie pastatyti Vabano. Va čia mes jau matom Vabano citadelę ir taip pat miesto įtvirtinimus. Dabar kas čia per daiktas, reiškia? Čia yra vadinamieji išoriniai verkai arba išoriniai statiniai, kurie statomi tvirtovėse tose vietose, kurios yra labiausiai pažeidžiamos ir kur nėra labai didelių gamtinių kliučių, kurios reiškia, sudarytų. Na, yra silpnoji vieta. Tai tada šalia pat pagrindinio bastionio fronto, kurį mes čia matome, yra statomi va tokie statiniai. Čia mes matome hornverką, tai yra ragų formos statinys, reiškia, su ravelinu per vidurį ir tai yra tipas. Dar yra kitas toksai panašus, reiškia, kronverkas, kuris, reiškia,
būtų tokie du pusiau bastionai ir per vidurį vienas bastionas. Nu, tai jie pagal vietas yra statomi ten arba ten. Va čia iš esmės mes turime Hornverką, va šitoj va vietoj. Taip. Tai va. Ir dabar čia reiškia, kad gaudytis tose sistemose, žmonėm čia mirga marga žvaigždės kažkokios, tai reikia truputėlį erdvinio vaizdo, kad mes galėtume suprasti, kur griovys, kur pylimas. Na, va, čia truputėlį lengviau, vat matot, pirmiausia, reikės būtų gerai, aišku, dar pjūvį turėti, bet mes galėtume tai dabar tos elementus truputėlį įvardinti. Tai visų pirma, yra, čia yra citadelės brandulys arba ta vieta, kuri turi būti saugoma. Ir šitam kieme yra statomos kareivinės, administraciniai pastatai, amunicijos atsargos ir visi tokie pažeidžiami, minkšti dalykai, nu, galima su kiaušiniu pavydėti trinys, ne, va, tas, kas čia visas viduje. Ir aplinkui yra pylimai, pylimai turi būti tokie, kad saugotų nuo tiesioginių prieš artilerijos pataikymą, kad tos pažeidžiamos vietos būtų kaip įmanoma mažiau pažeidžiamos, ypatingai svarbi vieta, kurią reikia saugoti, yra parako sandėliai, nes jeigu jie sproksta, arba kryt kameros dar, tai tada sproksta viskas, reiškia. Tai dėl to jie dažniausiai yra bastionų viduje daromi arba kažkokioje kitoje vietoje, kartais senam bokšte kokiam įvairiai čia. Ir čia yra tas brandulys ir aplinkui eina tas pylimas. Dabar kodėl pylimas tokios keistos formos yra? Jisai tokios formos keistos yra todėl, kad reiškia pati efektyviausia ugnis yra flanginė. Nu, jūs galite psichologiškai, kada einate į kambarį, iš prieką pamatot nepažįstamą žmogų, jums gal neaišku, koks jisai, gal draugas, gal priešas, bet jūs jaučiate saugiai, kadangi jis jums iš priekio. Bet jeigu jūs einate, jums iš šonų stovi du keisti žmonės, jūs jaučiatės nesaugiai. Taip. O dar baisiau, jeigu už nugarį. Tai dėl to, reiškia, ta ugnis yra taip išdėstama bastione, kad jinai flankuotų priekas. Va čia jos pagrindinis dalykas. Pati silpniausia tvirtovės vieta yra vadinamoji kurtina, tai yra tarpas tarp bastionų, o pats bastionas jisai išlenda ir kaip matote, yra dvi kraštinės, tai yra vadinamai fasai arba feisai angliškai, reiškia veidas, kitaip sakant, kuris reiškia šaudo ir ginas nuo priešo tolimų prieigų ir vat, visai arti yra flankas, kuris matų šaudo iš ilgai griovio. Mhm. Čia yra pats baisiausias dalykas. Jeigu jūs bandot lipti griovį ir jums dviejų bastionų, kaip sakant, siūva iš šonų, tai jūs ten patenkate į labai nesaugią zoną. Realiai jūs niekad ten neįsit. Tai va čia yra bastiono. Ne, taip, negrįši iš tenais, į kryžminį ugnis ten. Kryžminį ugnis, jo, ir dar flangį šitą, ir dar iš šono. Ir dar tiesiai ryškėsi nuo bastiono šaudoma. Tai kitaip sakant, jeigu šita sistema nėra sugriauta, tai nieko jūs čia nepadarysit. Šita siena, vadinamasis skarpas arba skarpas lietuviškai, jinai yra tokio aukščio, kad jūs neužliptumėt be kopečių, o jeigu jų kristumėt nuo tų kopečių, kad jums sulūžtų kojos. Tai yra maždaug 7,5 metro, yra va trečias aukštas. Galit pabandyti, kas norit, suprasit, kad va tokiam aukštį kaip tik yra pavojingiausia ir viskas lūžta. Tai tokiu būdu, reiškia, šitos sienos jūs paskaičiuotas. Dabar, kur yra Vobano esmė šitoj sistemai, kad jisai matematiškai apskaičiavęs yra kampus, aukščius ir kitus dalykus. Čia nėra didelio žaidimo ar laisvo projektavimo, yra paskaičiuota viskas racionaliai ir kampai yra apskaičiuoti idealiai. Va čia yra Vobano sistema, jis yra matematikas. Ir net jeigu atrodo, kad čia kažkoks chaosas, realiai nėra jokio chaoso, čia viskas matematiškai yra paskaičiuota. Taigi gynybinis griovys pagal galimybės jisai būna arba šlapias, arba sausas, čia priklauso nuo vietos, kur tai yra dažniausiai stengiamasi, kad būtų šlapias griovys, nes vandens kiekis esantis čia gali slėpti įvairias kliūtis ir žmogus labai nekaip jaučiasi tame šlapiame griovyje, kuris yra vandens, nebūtinai ten labai gilu, bet yra baisiausia, kad nežinai, kas po vandeniu. Tai va čia yra ir žmogui liptis, sakykime, net paskaičiuota, netgi yra, jeigu vandens tik tai 80 cm, tai yra didžiulė problema. Tai va, ir griovys. Toliau iš griovio, reiškia, mes matom raveliną arba demiliūną, truputį skiriasi jų forma, bet paskirtis yra panaši. Tai yra toksai statinys, jeigu kas Klaipėdui matė, tai yra toksai ten sveikas stovi. Tai yra iš vienos pusės pylimų apribuotas statinys, nugara jo atvira. Jo uždatminys dengti šitą labiausiai pažeidžiamą kurtiną, kad priešas negalėtų lengvai paimti. Jis yra nuo šitų bastionų apšaudamas šitas griovys, lygiai taip pat sėkmingai. Bet jeigu priešas užimtų raveliną arba šitą demiliūną, tai tada nuo tvirtovės pylimo būtų galima juos naikinti labai sėkmingai.
Tai va. Ir tada perlipam per griovį. Va. Ir čia dabar, reiškia, yra pridengtasis kelias. Pridengtasis kelias yra toksai kelias, kuris yra truputį žemiau negu toliau einantis nuo žalnų spylimas. Ir jo užduotis yra trukdyti priešui priartėti prie pačios tvirtovės. Jo jame galima gintis reikalo esant, bet jis ypatingai svarbus yra išpuoliams. Tai yra, jeigu reikia priešui suduoti smūgio, tvirtovės gynyba gali būti aktyvi, tai tada tenai per turint ar tiltukų sistemą ar kažkokiais kitais būdais įveikus griovį, čia galima nematant priešui susikoncentruoti, aviacijos tais laikais nebuvo, ir tada daryti išpuolį. Ir čia va tie va tokie, aš čia man su tapelė pasidarė. Neklauso jinai. Ne? Va, dabar vėl gerai atrodo. Va čia yra tokie plasdarmai vadinami, ir tie plasdarmai, jie ten gali dar didesnę grupę surinkti ir tada va, daryti priešo pusę išpolį. Va čia jau yra. Šitas glasis vadinamas yra nuo žulnus pilimas, kurio tikslas neleisti priešui pasislėpti. Labai paprasta užduotis. Tiesiog lygi žemė. Ir yra per muškėto šuvenu, turi tokiu būdu, reiškia, jeigu kas nors puola, tu ten pats esi priedangojo, priešas yra visiškai atviroje vietoje. Tai tokia pirmoji vabano ta sistema, jinai tokia kaip ir paprasta, jos pagrindinis pliusas yra, kad jinai yra efektyvi ir yra santykinai nedaug kainuoja. Aš kažkur čia buvau. Nu va, dabar mes galim kai kurios... Tai, ką jūs pasakojot, vat čia vat yra, ne? Jo. Va tas erdvinis vaizdas, vat truputėlį paikim iki to. Taip, iki to, va, iki čia. Erdvinio, va. Čia kaip atrodo bastionas. Dabar bastionas, jisai yra toksai išlindęs iš, čia yra kurtina, supanti miestą, arba ten kitą tvirtovės vidų. Kurtina sudaro keletą sudėtinių dalykų. Čia yra, reiškia, na, toks vieta, kur gali važinėti patrankos, jeigu reikia. Dažnai, va, čia yra toksai užvažiavimas ant pylimų. Aparelė vadinasi šitas daiktas, o čia užvažiavimą yra. Ir pylimas ir čia štai viršui, prie pat yra toks palipimas viršų, vadinamasis banketas. Banketas yra toksai pylimėlis, ant kurio atsistoja šaulys, jisai šauna, jeigu reikia jam užtaisinėti, nulipa žemyn ir tada jis priešas jo nemato. Nu, toks privalumas, reiškia, tiesiog tave dengia va, šitas daiktas. Ir čia šaulių pozicijos, matot, jos visur aplinkui eina. Ir... Tas žodis banketas turi kažkokius sąsajus? Soliukas, itališkai. Soliukas. Soliukas, jo. Tai va, ir čia yra skirtas frontaliniai ugniai. Ta prasme, čia sustoja pėstininkai ir jie tiesiog šaudo su muškėtom. Reikia įsivaizduoti, kad taikliausiai šaudo būtent muškėtą. Arba jeigu 18 amžiuje atsiras flintas, tai yra reiškia, jau na, nedaktiniai šautuvai, o titnaginiai šautuvai. Tai va, ir va, mato, čia visoje vietoje. Ir dar tas bastionas yra kažkaip atskirtas nuo pagrindinių kažkokio kanalų jisai, ar kaip? Jo, tai matot, bastionas šiaip sudaro 5 kraštinės. Tai yra 2 fasai arba feisai, 2 flankai, šoniai ir nugara. Jinai gali būti uždara arba atvira. Čia kaip nusprendė reiškia, inžinierius, ko jisai iš tikrųjų siekia. Privalumas uždaro yra koksai, kad jisai, reiškia, yra saugesnis, nes jeigu priešo ten nedidelė grupė band iš nugaros, gali lengvai žinti bastioną, jis taigi neturi jokios apsaugos. Bet problema yra ta, kad kai tokį padarai, priešas, jeigu įsitvirtina, jis jau turi savo traumos punktą. Jis tampa didelė problema. Reiškia, už tai yra geriau, kai atvira nugara, tai tada tau lengviau atsikovoti, taip, jeigu reikia. Bet kai kuriais atvejais tokio būtent reikia, nes jisai yra stipresnis šitas, jisai gali autonomiškai kariauti. Ir čia yra iš tikrųjų būsimojo forto jau prototipas. Vat fortai, kai vėlesni 19 amžiai atsiras, tai va jie taip ir atrodo iš esmės. Jie yra kilę iš tokių atsiskyrusių bastionų. O čia va yra ta kryžminė ugnis, kur jūs kalbėjot prieš tai. Jo. Tai čia va matot, paprastai statoma flankas yra pati stipriausia bastiono vieta. Aišku, čia jie pastatyti ant pilimų šitie pabuklai, bet galima juos ir įkišti vidui, reiškia, apačioje. Aišku, tai labai daug kainuoja iš karto, bet tada jų net nesimato ten iš lauko pusės, negali juos pataikyti, nes jie nesimato. Ir va čia, pavyzdžiui, itališkas bastionas yra, jis turi tokius orilijonus, va čia ant to šono. Orilijonas, jisai dengia tos pabuklus, kur yra vidui. Čia tik nepavaizduota, bet dažniausiai čia yra kazematai,
įrinktos patrankos, čia itališkos sistemos, ir jie iš lauko net nesimato. O jie labai efektyvus, nes nu, vis tiek priartėsit prie to griovio ir jeigu jums, kaip sakant, į sparną čia sega tos patrankos, tai nieko iš čia labai neprikariausit ir čia yra tokia, na, tie bastionai vienas kitą labai stipriai palaiko. Bet aišku, prieš kiekvieną priemonę, va, ta kryžminė ugnis, matot, va, flanginė, va, ta šauna, reiškia. Ir kaip pat griovio, o čia yra tas atstumas, vadinamasis poligonas. O šitas atstumas, jisai apsprendžia tvirtovės visas charakteristikas ir jeigu, sakykime, didėja pabūklo šūvio nuotolis, iš esmės tvirtovė keičia parametrus. Va čia labai svarbus dalykas. Ir kas yra įdomu, kad nuo 16 pabaigos iki praktiškai 19 amžiaus šitas atstumas nelabai keitėsi. Patrankų šūvio nuotolis, efektyvaus šaudimo nuotolis mažai keitėsi. Tų pabūklų, kurie skirti griovių gynybai. Nes jie skiriasi, tie pabūklai, kurie šaudo į tolimasias tvirtovės prieigas, tai jie ten yra paprastai nedidelio kalibro, bet labai toli šaudo, reiškia ilgi vamžiai ir taip toliau. Jie tokia turi funkciją, o šitie artimos kovos, jie turi būti šaudyti dažniausiai kartečiai ar panašiais daiktais. Ir tie bastionai gali būti pritaikyti pabūklams, tai yra na, patrankom šiuo atveju, patranka ta, kur šaudo tiesių taikymą. O gali būti muškietai pritaikyta. Tai čia vat reikia žiūrėti. Ir šitas poligonas yra esminė charakteristika. Vat jeigu jie apskaičiuoja, tai tada gali pasakyti, kam jisai buvo pritaikytas. Čia vat matot pabūklam pritaikyta. Taip, o gali būti ir muškietai. Žiūriu šitas linijas ir galvoju, aišku, kad ukrainiečiai dabar šturmuoja ne vaubaniškas tvirtovės, bet vis tiek ugnies va tos linijos visur, žinokit, visur kryžiuojasi. Aš mačiau visur rusiškus tuos įtvirtinimus, ten daug panašių dalykų. A ne? Jo. Netgi keistai, kad kai kurie iš jų, reiškia, dar 19 amžiaus pirmos pusės tie įtvirtinimai tokie, lauko įtvirtinimai, bet jie ten tokie yra. Kur eisim dabar, kur norėtumėt? Tai dabar, reiškia, kada jau mes, jeigu galima... Aha, apie polimą. Jūs užsiminėt apie polimą, apie tai, kad iš esmės Golvaubanas pradeda savo karjerą kaip inžinierius nestatydamas tvirtovės, o ją šturmuodamas didesnėje dalimi. Nu kaip, ten yra įdomus reikalas, reiškia, kadangi jisai gimęs yra kaip ir geroj giminėjai, nu geroj, tai prasme, kilmingoj šeimoj. Taip. Bet ten turėjęs rimtų problemų, jo protėviai turėjo rimtų problemų, kadangi ten paveldimo bylos kilo didelės ir ten ar 30 ar 50 metų vyko kova dėl paveldimo tam tikrų, ten nesantokinė duktė buvo, ten tokių visokių, žinot, prancūziškų istorijų. Bet, įdomu, bet kitą kartą. Ne? Jo, bet esmė yra tokia, kad jo tėtis buvo iš tikrųjų va, tas žmogus kilmingas, bet jam reikėjo kažkokiu būdu užsidirbti gyvenimą ir jisai projektuodavo sodus. Čia tarp kitko irgi inžinierinis darbas ir labai didelis ryšys tarp sodų ir tvirtovių. Tai va, nu tai jam teko šitam jaunam žmogui, tėvas turėjo galimybę išleisti į mokslus, jisai baigė reikalingas technines studijas. Tai va, bet jis turėjo tarnauti vietiniam didikui, tai yra princui Kondė. O princas Kondė, reiškia, kaip tik dalyvavo frontos karuose. Tai va, mano karinė karjera prasidėjo nuo Kondė įtvirtinimų statymų prieš prancūzų karalių Liudviko 14. Prieš. Prieš. Labai įdomi istorija. Ir pagal pasakojimus jį pagrobė. Ta prasme, žinodami, kad tai yra gabus jau žmogus, jam bestatant tvirtovę, karalių žmonės jį tiesiog pagrobė. Ir paskatino jį pereiti tarnauti Liudvikui 14 ir jis tą ir darė visą gyvenimą. Tai tokia pradžia. Čia tarp kitko būna tokių įdomių. Nu, kaip Moltke buvo Danų ten mėnesį Geras. Laiko karininkas. Nu, tai čia vat yra tokių dalykų. Tai va, ir padarė karalius inžinierium. Karalius inžinierius tuo metu dar tokių pajėgų kaip inžinierinių nebūdavo. Dažniausiai būdavo inžinieriai kaip tokie, kuriem reikalui esant priskirdavo reikalingus valstiečius darbo jėgą, kur jau jie paskui vadovaudavo. Tai tokia buvo tvarka, reiškiasi, tai įsivaizduokim, kad tai nebuvo taip. Dar tokie nėra didelių biudžetų, ar ne? Nu, biudžetai kaip ir yra, bet ta prasme inžinieriai kaip kariai nėra ruošiami. Jie yra tiesiog paprasti pėstininkai, prie kurių priskiriami ten darbo jėga kažkokia. Va šitas labai vaizdelis geras, jisai vat labai akivaizdžiai rodo tą pirmos sistemos gynybos. Čia. Jo. Tai va, tai čia dabar pasigražinu aš tapelę. Taip. Tai va, nu tai mes... Va... Čia dabar kalbam apie Vaubaną kaip apie įmantį tvirtovę specialistą. Nu, bet galim va, pasižiūrėti dar keletą tokių dalykų, kurie yra mums svarbus. Čia mes matom pridengtą į kelią. Taip, va, čia yra pridengtasis kelias.
Čia yra traversai. Traversai yra skirti tam, kad jeigu priešas išilgai šaudytų šitos linijos, jis sugautų kulkas ir svėrinius. Nu, tiesiog iš šonų. Kad neįti šoninių ugnys kiaurai. Mhm. Nu va, tai čia mato tie vaikinai, kurie gina artimoj kovoj nuo priešo aprošelių. Mes to apie jas kalbėsim. Čia yra gynybinis griovys. Gynybinis griovys yra sausas. Tai reiškia, jo viduje yra kiuvetas, tai yra mažas griovelis, kuris surenka lietaus ir kitokį vandenį, kad visų čia būtų sausa. Čia yra kontraskarpinė siena, jinai yra išmūryta, kaip matom čia. Tai ką reiškia išmūryta, reiškia, jeigu jūs čia šokat, tai jums blogai baigėsi. Tai yra labai rimta kliūtis, kurios dar 20 amžiaus įtvirtinimai turi tos pačias kontraskarpinės sienas ir Kaune laikas nuo laiko kas nors tikrinta su labai liūdnom pasiekmėm. Nu, ta prasme, nieko negali padaryti. Kontraskarpinė siena yra labai svarbi. Dabar toliau yra gynybinis griovys, jisai yra, aišku, flankuojamas nuo šalia esančio bastiono ir šaudama iš ilgai, čia yra tokia mirties zona, jeigu taip galima pasakyti, labai bjauri vieta. Ir toliau turime skarpą, vat, jisai irgi yra išmūrytas. Mūro siena yra labai gerai nuo priešo pėsniko, bet labai negerai dėl to, kad priešo artilerija gali sugriauti, nes siena turi dėl žemės lėgį ir išlaužt gali tą sieną. Tai dėl to ten tam tikrų būdų bombarduojant galima ją sugriauti ir čia vat Bobanui šitą problemą reikėjo spręsti. Todėl dažnai, pavyzdžiui, būdavo mūro siena tik tai apačioj, kur nesimato iš priešo pozicijų, o viršui žemių pylimai būdavo tokia kombinuota pagano sistemai, taip irgi būdavo. Na ir čia mes matom sustatytus priešo pabūklus, kurie, aišku, šaudo čia fasėje stovi. Čia Ravelinas yra iš viso šitoje vietoje, jisai stovi, kaip sakyt, čia tas išornis verkas. Nugara jo atvira. O čia jau matom pagrindinį tvirtovės pylimą, kur sustatytos patrankos, kurios jau apšaudo tolimasis prieigas. Tai va čia tas erdviškai parodo, kaip viskas atrodo. Gerai. Gerai. Tai dabar galim prie paralelių metodų. Šturmuosim tvirtovę. Jo, dabar viskas yra paskaičiuota logiškai ir šitie atakos principai galioja šiandien. Šiandien tvirtovę puolant iš esmės laikomasi panašių taisyklių. Taigi, kada atžygiuoja priešo kariuomenė ir jai reikia paimti vat, kažkokią tai tvirtovę, tai pirmiausia reikia jai sukurti kažkokią saugią poziciją, kad jinai galėtų tenai ką nors daryti. Turi būti kažkokia polėjams apsauga, nes tie gynėjai gali išpolį padaryti ir sugriauti. Todėl yra kasama vadinamoji pirmoji paralelė. Čia reikia įsivaizduoti, kad čia yra idealus pavyzdys. Mes paskui pamatysim, kad realiai ten būdavo šiokie tokie kūrimai. Bet ta pirmoji paralelė nepasiekima patrankoms? Jinai yra maždaug per patrankų šūvio nuotolį. Maždaug. Tolia šaudės. Nu va, tai iškasama pirmoji paralelė, toks apkasas. Iki jo galima, jeigu ten priešas jau apšaudo, padaryti tokie vat aprošėlės, tokie vat, reiškia, tokie zigzagai. Jie, kaip matysit, kuo arčiau tvirtovės, to didesnį, to mažesnį žingsnis jų darosi. Nu, kad nebūtų išilgai, nes išilgai kaina, tada jau visus užmuša, reiškia, turi būti. Užsisuka ir sustoja prie užsisukimo. Jo, visur. Čia vat pilimėlis, o čia yra atvira vieta, toksai, nu, brūstveras, sakykime, taip vadinasi. Tai kad jis kažkiek dengtų tos kareivius, bet nu, kuo mažesnis žingsnis, tuo daugiau laiko įstatyti, tai reiškia, realiai čia mažas žingsnis. Nu va, ir jie iškasa pirmą apkasą, čia atsisėda šauliai, kurie gali apginti tolesnius veiksmus ir tada statomos baterijos. O čia yra vadinamosios kontrbaterijos. Kontrbaterijos jos yra, na, čia su iškastas griovys, o čia supilti pilimai. Ir ant tų pilimų yra statomos toliašaudės kontrbaterinės patrankos. Kokios, ką reiškia kontrbaterinės patrankos? Tai reiškia, pabūklai šauna toli, bet jie, reiškia, jų tikslas yra įveikti tvirtovės pabūklus. Tai yra, jie mato maždaug iš kur ateina. Jo, jie yra skirti tam, kad kautis su tvirtovės artilerija. Tokia yra jų užduotis, todėl kalibrai nėra labai aukšti, bet ilgi vamžiai, kad toli skristų. Tai yra, jos nėra lengva išmušti čia iš tų pozicijų. Nu, taip, bet tai polėjai tam čia ir sėdė, kad taip neįvyktų. Ir jos pradeda užmesga kontaktą, vadinkime, su priešo artilerija. Tai kaip šiuolaikiniame pasaulyje, artilerijos dvikova tokia vyksta? Taip, artilerijos dvikova. Nes ką daro tvirtovės artilerija, tada turi jos su jais kovoti. Nu, ir kol jie užsiima čia to kariavimo, tada inžinieriai kasa toliau aprošėlės. Va. Kol pasiekia atstumą, per kurį, kuris gali būti panaudotas jau vadinamom, na, greunančiom baterijom, arba, kaip vadina, kadangi pas mus dar tie terminai nesustovėjo, brež baterijos. Tam, kad išgriauti sienas jau.
Tai yra pabūklai kitokie, jie jau yra didelių kalibrų, jų užduotis yra sugriauti tvirtinimus. Jie atakuoja priešo tvirtovės sienas. Dabar, ką jie pasirenka ataka? Aiškia, galima šaudyti viską vienu metu, bet tada sunaudosit labai daug parako ir nepasieksit rezultato, tai dažnai pasirenka kažkokį vieną objektą. Pats skaniausias dalykas yra štai šita kurtina. Bet jie, kai išgriauni, tada jau priešo, nu, jau pėstininkai galės užimti, tai dažniausiai šaudo. Bet dėl to ir yra šitie ravelinai, kad neleisti jiems kalbėti, nes nu, gynyba irgi veikia. Šaudo atgal į tas baterijas. Ir tokiu būdu, čia kol vyksta tas bombardavimas, apie jį galėsim dar truputėlį daugiau šnekėti, nu tada jau bandoma prieiti prie trečiosios paralelės. Vat, mato, čia jau labai žingsnis žemas ir stengiamasi, kad ta paskutinė paralelė būtų visiškai arti glasio arba net gynybinio griovio. Kaip jau čia pavyks? Nes tie, kurie sėdi prie pridengtojo kelio su muškėtom, kuriuos mes matėm praeitam paveiksliukė. Galim čia dar trumpam, man atrodo, grįžti. Tai va, čia, matot, va čia jie sėdi. Ir jie čia, reiškia, matot, šaudo į tuos vat, pasiruošus už turmų vaikinus. Tai jie čia tarp jų vyksta kova. Šitie pridengti, šitie nu, tokios improvizuotose, nes ta tvirtovės artilerijos irgi šaudo. Tai čia nėra taip paprasta. Bet yra paskaičiuota, kad kol jie čia kasė tuos visus, reiškia, tuos apkasiukus, jeigu taip galim pasakyti, aprušėlės, šitos patrankos jau sudaužė tvirtovės artileriją arba padarė didelę žalą, šitie pabūklai jau pramušė kažkur tai tvirtinimus, na ir dažniausiai priartėjus prie trečios paralelės, jau jeigu jie kito, yra pasiūloma tvirtovėje pasiduoti. Na, maždaug jūs kariavot, viskas gerai, nu ir dabar... Kaip ir laikas jums pasiduoti, jau paprastai tvirtovės komendantas gerai įvertina, jeigu jo įtvirtinimai yra stipriai pagadinti, jisai, jeigu kapituliuotų, tai nu, nebūtų labai gerai, bet nebūtų ir labai tragedija. Reiškia, jisai vis tiek kariavo. Jau tvirtovė atliko funkciją, jau užėmė kažkiek tai laiko. Jeigu... Tai kiek čia 50-50 sprendimas, jeigu trečia paralelė? Ar jau kaip tik svarstyklės linksta link to, kad... Gali blogai baigti. Dabar kas ant tų svarstyklių padėta? Jeigu prieis prie šturmo, tai gali leisti kariams plėšti visą miestą. Ta prasme, be jokios apsaugos. Jeigu tvirtovės komendantas pradeda derybas ir darasi dėl sąlygų, tai galima išsaugoti žmonės. Arba ten sumokėti kažkokią kontribuciją. Tai yra žymiai geriau, nes ką reiškia plėšintis kareiviai? Tai yra baisu. Tai yra, nu, baisiausia, kas taip, gali atsitikti. Taip. Tai dažniausiai Europoje tvirtovės labai ilgiau ir nesipriešindavo, jau prieina prie tos trečios paralelės ir jau tada kaip ir kapituliuoja, tokiu būdu, reiškia, tie puolantieji patiria santykinai mažus nuostolius ir užima tvirtovę, pasiekia rezultatą. Bet jeigu jie, tarkime, turi viltį, kad kažkas ateis į pagalbą, arba jie nusiteikia labai rimtai kovot, pavyzdžiui, jie žino, kad vis tiek gyvi neliks. Arba nu, dar kas nors tokio atsitinka, reiškia, tai jie gali priešintis ir toliau. Ir net jeigu, sakykime, va čia kaip šitoje schemoje mes matom tą trečioji paralelę visiškai šalia ir jau jie čia įsiveržė į pridengtą į kelią va, ir mato, čia vyksta jau dvikova su čia esančiai žmonėmis, matot, jau kampas parinktas, jau galibėjo ir nelabai pilimas. Ir jau čia pradaužytas bastiono fasas, reiškia. Bet tai dar galima gintis ir toliau. Čia galima išsikasti dar griovį pylimą pasidaryti. Galima kovoti. Iš principo bet dar... Bet šturmas vis tiek brangiai kainuoja. Nes tuo metu patiriami didžiausi nuostoliai. Vat tas gynybinio griovį įveikimas, net jeigu jau yra labai daug padaryta, vis tiek polėjams kainuoja labai daug gyvybių ir dar kas, ne kiekvienas kareivis tokį griovį gali lipti. Ta prasme, jo motivacija turi būti aukšta. Kokia yra kareivio motivacija, kurio alga maža? Tai arba paplėšti pagrindinę. Vat aš sunkiai dirbau, tie gyvatės nepasidavė, nu tai dabar aš jau sau leisiu. Atsilyginti. Jo, už tai karvedys ne visada gali uždrausti kariams plėšti, nes jie tiesiog užsidirbo šitą reikalą. Kitas dalykas, jeigu jisai mažai reiškiasi, mažai motivuotas, jis neįsi tą griovį. Ir kartais būdavo taip, kad tiesiog neįna ir viskas. Nu, mes čia matom, o dabar realiai, kaip vyksta, tas matot, jau nėra tokio taisyklingumo, nes, pavyzdžiui, šita tvirtovė, sakykime, yra šlapios vietos, nepakas jokių čia apkasų, negali daryti, upė kažkokia saugo, reiškia, tai realiai prieigos yra tik tam tikroje vietoje. Ir čia jūs matot, va, pastatytos kontrbaterijos, jos matot apšaudo. Čia jau dabar yra, reiškia, ta antra sistema su įtvirtimais dengiančiais kurtiną, tai jie čia turi sugebėti pataikyti, tuo mes kalbėsim apie pirmą, antrą ir trečią sistemas?
Jo, kodėl jos atsirado, reiškia, čia jau matot, va, prieš baterijos stovi, matot, iš jų jau šaudyta, jau greuti tvirtimai, ir čia vat priartėjo prie tos trečiosios linijos, kuri yra jau visiškai prie įtvirtinimų, matot, ir iš jos jau galima organizuoti tvirtovės, va, to išornio Kronverko šturmą, jau čia galima daryti. Bet čia gynyba žino, kad jie tik per čia ateiti gali. Tai va, čia tvirtovė gerai pastatyta, bet matot, jie dar ir iš čia šaudo, va. Ir to supės įveikti jie neturi galimybės, bet jie vat gali, reiškiasi, vat matot, šaudyti šitą tenalis, va šitas vadinasi daiktas, kuris apsaugo tiesiog kurtiną nuo pataikymo. Specialiai tai padaryta, kad neįtų jos taip lengvai išgriauti. Tai va čia taip, tas realiai visą laiką nėra, netitinka tos idealios formos, reiškia. Nu, bet vat principas išaiškint ant tų schemos, tą principą išaiškint žymiai geriau. Gerai. Kur keliausim toliau? Tai dabar gal prie tų manierų grįžkim ir pasižiūrėkime, kasgi ten atsitinka ir dėl ko fortifikacija reikalauja tobulinimo. Pati pirmoji sistema, jinai tokia ganėtinai paprasta yra. Dabar antrą įsijunkim, mes apie ją kalbėjom. Reikalas tas, kad pats Vabanas išrado vadinamą rikošuotinį šaudimo būdą. Kas tai yra per daiktas? Kadangi, na, kaip supratot, žmogus pašaudęs nemažai savo gyvenime yra. Tai kadangi labiausiai pažeidžiama yra šita kurtina, tai yra toksai būdas, reiškia, tas tenalius ištobulinti, išplėsti. Ir kas tas rikošetinis šaudimo būdas? Kada tu šauni su pabūklu į tam tikrą vietą, atsimuša nuo sienos ir įlėkia į vidų. Nu, kaip stalo tenise, va, tai žaidi, reiškiasi, tai panašiai. Nes sviedinio sprogimo jėga gali pasvedinys lėkti arba dar sprokstamas būti, jis gali būti taip tiksliai apskaičiuotas, kad sproktų tuo metu arba iš viso jisai tiesiog. Tai čia paliktos tokios mažytės landos tik tai, kad galima būtų kareiviam čia pajudėti reikalai esant, kurie ten kažkur tai čia susirinkę, reiškia. Bet iš esmės yra tokia ištisinė siena. Ir jinai sunkiai veikiama net ir rikošetinių šaudimų būdų. Nes tas artilerijos šaudimas jisai nevyksta taip, nu taip tiesiog, užtaisai šauni. Bet jie, pavyzdžiui, yra pastebėję, kad kadangi žemė slegia tas mūro sienas, tai jeigu šaudai tam tikrų tempų, tai rezonansas suveikia. Jo, ir tada tiesiog ta žemė išgriauna tą visą mūrą. Tai dėl to, reiškiasi, tam tikrų distanciją turi šauti. Nu čia toks, sakau, aukščiausio lygio, reiškia, veikiai. Ir ta antra maniera yra pastatyta keletas tvirtovių arba sutvirtinti tam tikri elementai. Nes reikia suprasti, kad Vabanas ne tik naujas tvirtovės statė, bet ir tvirtino senas. Na, pavyzdžiui, viskas ten kaip ir tam pačiam Verdene. Reiškia, ten kažkas senesnį tvirtinimai, o šitoje vietoje yra pastatyti naujausiai, nes ten labiausiai pavojinga vieta. Tai va, ir tada trečią manierą galim pasižiūrėti. Čia mes matom gerokai sustiprintą vidinę tvirtovės liniją. Ir joje yra daug naujų dalykų, va, pavyzdžiui, čia mato tokias angelės. Tai čia netgi net toks tarsi bastionas, bet jis toksai mato, turi net kelias tokius pagrindinius dalykus ir šita vieta yra ypatingai tvirtai padaryta. Dėl to, kad jinai vienas iš skaniausių taikinių, kaip jūs sakėt prieš tai. Reiškia, jinai gali laikytis iš esmės, reiškia, šitą liniją net užėmus dar gali pilnai laikytis. Ir yra du dalykai susiję su trečiaja sistema. Jinai yra tais laikais praktiškai nepaimama šitą tvirtovę, jeigu dar yra kažkokie rezervai. Nepaimų tvirtovių nėra, bet jau tuo metu, reiškia, sunkiai, net ir rikošetinis šaudimas nepadeda. Nes net jeigu jūs čia ir paleisit kažkokį sviedinį, tai dar jis nieko nepadarys. Bet jinai yra be proto brangi. Yra taip skaičiuojama, kad viena trečios manieros tvirtovė kainuoja tiek, kiek 21. Už tai tokia tvirtovė yra pastatyta vienintelio pasaulyje. Ir mes dabar kaip tik galim ją gal ir nueiti? Nu, nueikim. Bet gal pirmą pažiūrėkim Bezansoną, nes Niubrisaką pažiūrėsim tada, kada jau prieisim prie to. Va tiesiog truputėlį, kaip aš vadinu, paskaitykim fortifikaciją. Va pasižiūrėkime Bezansoną. Į Bezansoną? Jo. Einam į Bezansoną. Tai va, tai Bezansonas yra tuo įdomi tvirtovė, kad aplinkui yra tokios stiprios kalvos ir čia upė daro tokį vingį. Ir tas vingis, va čia yra miestas.
Mezansono miestas. Jį galima nuvažiuoti, jis yra rytiniai Prancūzijoje, netoli Šveicarijos sienos. Šiaip labai įspūdingai atrodo ta tvirtovė tarp tų kalnų. Jo, kadangi mūsų mašina sugedo praeitą vasarą, tai turėjom progą pamatyti. O čia yra toks įdomus dalykas. Yra to blogo, kur gerą neišeitų. Kad gerą neišeitų, jo. Tai čia matom dar labai seną kivomanišką įtvirtinimą, kuris čia buvo ant kalvos, ganėtinai paprastas, ir čia vat matom tos baterijos, iš kurių galima iš esmės patrankum pasiekti šitos įtvirtinimus, ir tai prancūzai tiesą sakant ir padarė. Tai nes jie paėmė šitą tvirtovę. Čia yra... Jie iš pradžių užėmė, o po to Vaubanas pradėjo ją... Jo, ir jis tada iš esmės ją perstatė, ir tas perstatymas yra iki šių dienų. Čia kažkur mes turime. Reikia suprasti, kad tuo metu tai nebuvo Prancūzija, bet tai buvo tos teritorijos, kurios priklausė Ispanijos karūnai. Čia va, Bizansonas dabar. Taip. Tai dabar, kasgi čia yra padaryta Vaubano įtvirtinimo esmėje. Visų pirma, jisai miesto įtvirtinimai yra suremontuoti, sakykim, taip kaip yra. Jie yra apačioj. Čia reikia suprasti, kad aplinkui didelės kalvos, tai reiškia, yra ant tų kalvų pastatyti irgi įtvirtinimai. Čia mes matom hornverką, vat, ragų formos, kronverką, reiškia, karūnos formos įtvirtinimą, nes nu, tos aukštumos iš jų galima bombarduoti tvirtovę. Tai jos tokios kaip atskiri fortai kažkokie yra. Čia yra šitos vietos miestą gana nesunku paimti, dėl to čia yra, matom, labai stipriai tas priemestis įtvirtintas. Ir čia yra na, iš esmės pirmoji maniera, galim sakyti, kad čia matosi jinai. Na, o čia pagrindinis statinys yra citadelė. Citadelė, jinai iš šonų nepaimama iš viso, ten yra labai aukšti tokie status šlaitai, tai vienintelės dvi įmanomos pusės, tai yra nuo miesto pusės ir štai iš lauko pusės. O čia yra tas įtvirtinimas, kuris yra. Ir va, čia matom truputėlį aiškiau, kaip tas atrodo, kaip ta citadelė atrodo. Tai matot, yra pirmoji gynybos linija, kuri nuo miesto pusės yra pastatyta. Ne, čia turbūt iš lauko pusės šitas daiktas yra, jeigu aš gerai suprantu. Ir apšaudimo laukas antra gynybos linija. Tai kodėl reikalingos tokios dvi, kad temti laiką, kad laimėti, nes šiai kalną gaunasi dar labai stipriai. Tai iš principo gal tvirtovės ir yra laimėti laiko, nu tasme taip plačiau, jeigu žiūrint. Tasme, visos tvirtovės yra paimamas, klausimas tik tai kiek tu užtruksi. Ir, nu, ir kiek kainuos. Ir kiek tai kainuos, taip. Nu tai taip. Tai užtat, jeigu, pavyzdžiui, tvirtovė, nu taip, jeigu paprastai pasakant, galima tokius etapus tvirtovės paėmėjau pasakyti. Tai pirmiausia, atvykusi kariuomenė turi apsupti iš visų pusių, kad jai neatvyktų jokia pagalba. Nu, kad jinai būtų užblokuota. Tai ne taip paprasta, jeigu ta tvirtovė didelė, tai reikia labai daug kariuomenės, kad juos tiesiog apsupti. Dabar, jeigu tikėtina, kad reiškia dar atvyks kokia tai pagalba, tai reikia dar statyti vieną tą apsupimo žiedą, kuris ginsis nuo tvirtovės pusės, kuri yra vadinama kontrlinija. Taip, kontrlinija. Tai yra ta, kuri prieš tvirtovę. O iš išorės dar viena linija, kuri nusit cirkum linija. Čia latiniški pavadinimai, kuri saugo nuo ateinančios kariuomenės. Kad net jeigu ateitų kažkas išvaduot... Čia kaip vienos mūšyje nuo Sobieskio kariuomenės turkai buvo nepasiruošę visai gintis. Nu, tai geras tai, pavyzdys, ar ne? Gali būti, jo. Tos bet... kad žiūrėjo tik į vieną pusę buvo pasiruošę. Šiaip šitie įtvirtinimai garsiausi yra iš Alezijos šturmo, kurį vykdė Gajus Julius Cezaris. Bet jis turbūt irgi nenaujus tos dalykus padarė, čia buvo romėnam žinomi dalykai. Tai va, pirmiausia, juos reikia apsupti, tai pastatyti visus tos įtvirtinimus, kurie to pačiu prasme yra ir ta pirmoji paralelė. Ir tada, kada taip apsupama, yra paprastai pasiūloma tvirtovė pasiduoti. Nu, jie ten sako, jūs ten šaunus, gražus, mes jūs ten išleisim, nedaug kainuosims, nu, tiesiog užimsim, mums reikia tos tvirtovės, mes jūs paleisim. Tai toks gražus pasiūlymas. Nu, tai ten tvirtovės, jeigu silpnesni nervai, arba ten koks nors papirktas biškio karininkas, nu, kai visą laiką tokių pasiūlymų būna, nes geriau sumokėti sumą komendantui, negu gaiš laiką ir žudy žmonės, nu, bet vis tiek tas komendantas, kuris lengvai pasidavė, jo darbai baigėsi, reiškia, ir gali būti dar koks karo lauko teismas nuteis. Tai jis dažniausiai nelinkęs labai pasiduoti. Tada, reiškia, nu gerai, tvarkoj, tada prasideda, jeigu nepavyksta jų paimti, dar yra variantas užimti staiga tvirtovę. Taip, prasme, naktį, apsimetus kažkuo, tai kažkokia grupė bando įveikti tuos visus tiltus, ten užimti tuos vartų pastatus, nuleisti ir tada visi joje. Tai visą laiką tokių bandymų yra ir ne viena tvirtovė taip yra paimta. Dėl to yra griežtos tvirtovės taisyklės ir net taikos metu tvirtovė laikosi tam tikrų taisyklių. Tai yra naktį pakeliami visi tiltai
yra sutartys, slaptažodžiai ir kiti dalykai, reiškiasi, nu, kad taip neatsitiktų. Ir, aišku, ne vieni vartai turi būti. Tai va, ir dažniausiai yra sargybinės pastatas stovi pirmajame tam ravelinė, reiškiasi, kad jie ten reikalai esant pakeltų aliarmą, jau išties pietų čia pakelti visus vartus. Nepavyko. Bet tai jūs sakot, kad atskubėti į pagalbą kažkam gelbėti iš apsupties tos tvirtovės nėra taip paprasta. Su kita armija atžygoti ir stoti į lauko mūšį. Taip, bet tai žvalgyba yra, nu kaip tu ten atvažiuosi su visa armija. Bet jeigu, pavyzdžiui, čia atvyktų koks nors persingėlių būrys, arba jie ten kokie nors ten pirkliais apsirengia, arba dar, nu tokia maža grupė. Diversinė tokia grupė. Jo, ta diversinė grupė, jinai gali užimti vartų pastatą, už tai yra tvirtovių taisyklės, kurių griežtai laikomas. Jokių negali būti nuolaidžiavimų ir tvirtovės komendantas privalo tuos, reiškia, visus veikėjus prižiūrėti, kad jie, nu, visus kareivius, kad jie laikytųsi taisyklių, kad nemiegotų, kad ten nevyktų, nes nu, visą laiką yra toks pavojus, kad taip gali atsitikti. Žygiuojam toliau? Jo, nu ir va, tai čia tiesiog va, maždaug kaip atrodo tie. O, mes dabar, žinokit, valdai, nu, gerai. Nu, mes dabar į labai gražią vietą keliausim. Tai dabar, va, jau... dabar dar vienas svarbus dalykas, kalbant apie Vabaną. Vabanas ne tik yra garsus tuo, kad statė labai rimtus įtvirtinimus, bet jisai garsus yra ir tuo, kad jisai suplanavo miestus. Miestai yra taip pastatyti, kad būtų galima nesunkiai ateiti pagalbą bet kurie kryptimi. Tai nėra, kaip sakyt, gal nėra jisai pirmas, kuris tą padarė, nes jau olandiškose tvirtovėse visi tie elementai buvo, tai yra, na kas tai yra. Tai yra, reiškia, pagrindiniam kryptim, pagrindiniu, reiškia, keturi keliai, kaip kokioj Romo stovykloj. Čia yra toksai didelis, reiškia, nu, vokiškai alarmplats, tai yra vieta, kur susirenka visi alarmo atveju. Nubėga, nes nežinai, kurioje vietoj pavojus, tuo metu nėra telefonų. Tai reiškia, žmonės subėga į centrą ir tada vadai jau siunčia pagalbą ten, kur reikia. Čia taip rezervas veikia, nes tos visos vartai sienos jau karo metu yra visą laik prižiūrimos ir kad būtų galima taip tvarkytis ir greitai judėti. Ir dabar yra du keliai, reiškia, vienas yra nuo centro link vartų ir kitas yra aplinkui tvirtovę. Bet jūs valdai, pasakykit, kur mes čia esam, kaip vadinasi šita vieta? Yra Breisacho tvirtovės dvi, viena yra prie Reino, netoli nuo Strasbūro šitos tvirtovės. Tai tą vat, senai Breisaką kaip tik Vabanui teko imti ir jis ten pasižymėjo nemažai. O šita tvirtovė yra pastatyta jau truputėlį į Prancūzijos vietą, nu, nu, giliau truputėlį, nelabai toli nuo Strasbūro. Ir čia tas Breisakas, jisai saugo pagrindinį kelią, kuris jungia Austriją su Prancūzija, jeigu taip galima pasakyti. Jeigu tiesiai iš pačios Austrijos judėti, iš Bavarijos judėti ir link Prancūzijos, tai būtų čia pagrindinė tvirtovė šita. Tai už tai jinai yra pati svarbiausia ir dėl to jinai pastatyta tokioje vietoje. Čia yra Elzasas. Elzasas, jo. Ir tai yra Vaubano nuo pradžių iki pabaigos pastatyta, nuo nulio pastatytas jo, dalykas. Jo, bet jis pati pabaigė tą darbą jau kiti inžinieriai, nes jisai jau nu, paseno žmogus, reiškia, ir, bet visas sumanimas ir tas vat, miesto toksai planavimas, kuris labai būdingas dabar Prancūzijos miestams, jisai nu, išlieka tokie kvadratėliai, kur lengva administruoti. Yra viskas paskaičiuota tinkamai su drenažo sistemom, su kitais dalykais. Tai va. Spūdingai. Tai čia galbūt toksai, reiškia, būtų, va čia dabar erdviškai rodo, kaip tas įtvirtinimas atrodo, tai čia mes jau dabar, kadangi esam labai jaukėti, visi jau čia viskas supratė, tai čia yra va tas reiškia, glasis, tas nulygintas žemės gabalas, matot, betonės, bet iš plytų padaryti, va, šitie su traversais, matot, kurie saugo kareivius nuo išilginės ugnies, kad tokia būtų. Ir visą laiką netgi čia flankuot galima. O tai yra toks, matot, tokie dantukai, kaip ir išėjo. Reiškia, tai tu ne tik tai frontalinį ugnį gali daryti, bet jeigu kas nors puola, dar gali ir flanginį ugnį padaryti. Nu, muškėtų ugnim, čia yra muškėtom pritaikyta. Čia mes matom, čia demiliūnas. Demiliūnas skiriasi nuo ravelino va, tais ragais tokiais šoniais. Turbūt, nu, užsukimas toksai yra. Ir ant jo dar gali būti įkurtas papildomas, reiškiasi, toksai tvirtinimėlis, kartais yra daroma. Dabar mes matom, reiškia, išorinį bastioną. Matote, išorinis bastionas. Apačioj mūras,
kuris trukdo pėstininkams užsilipti, o viršuje yra žemių pilimai, nes jie yra netaip pažydžiami, nes jeigu sviedinys atlėkė ir pataiko į plytų mūrą, jį gali sugriauti, jeigu į medžio, į žemės, jį praryja pats tas, jis nesukelia didelių pasiekmių. Todėl kartais, aišku, kai labai daug pataiko, tai išgriūna ir ta žemė, bet iš kaip kempinė veikia tam tikrą prasme. Tai va, ir čia šitas statinys, jisai neleidžia matyti pagrindinio įtvirtimo čia Fosebrėje, toks pėstininkų įtvirtimas išaugęs iš tenalio, tik tai jisai turi daugiau ploto, kadangi saugo šiek tiek nuo pataikymo pagrindinį tarpą tarp bastionų, o čia mes matom vat tą trečiosios manieros, reiškia tą esminį daiktą, tai yra bokštas bastionas. Kokia yra logika? Čia yra jau naudojamas vadinamas gynybos koncentracijos principas, kada gynyba sukoncentruojama į tam tikrus nedidelius statinius. Nes įsivaizduokite, visą šitą sistemą reikia apsodinti kareiviais. Tai reiškia, įgula turi būti didžiulė. O čia iš esmės yra dominuojantis įtvirtinimas. Kol jūs šitą valdot, tvirtovę galima visą laiką atsikovoti atgal. Nes visi šitie įtvirtinimai, jeigu jie būtų užimti priešo, jie yra atkovojami atgal. Plius, kas yra trečiai manierai būdinga, visur yra požeminiai susisiekimai. Jūs galite šį čia patekti, nusileisti žemyn ir išlysti va viduje. Ir labai dažnai, net neaišku, kur jūs čia išlysit, nėra tokio akivaizdžių įėjimų, yra maskuojami, kad priešas užėmęs tokį daiktą, reiškia, jisai nežinotų, iš kur čia kas yra. Tai dėl to jin tokia ir brangi, ta trečioji sistema. Tai jinai be proto brangi už tai, kad viskas yra. Bet aš taip manyčiau, kad jisai norėjo pastatyti savo paminklą, pasakydamas, va, kad galima padaryti tokį daiktą. Ir šitie požeminiai susiekimai gali būti, gali nebūti, gali jie būti vat, grioveis tokie padaryti, nes jeigu, pavyzdžiui, vanduo stovi po vandeniu, yra labai pavinga daryti bet kokius dalykus, gali būti perėjimas griovi šitoje vietoje. Bet jie yra. Tai valdai, sakot, jeigu norisi pamatyti kažką savo akimis, kas galėtų būti Vaubano paminklas jam pačiam, tai šita tvirtovė? Į šitą reikia važiuoti. Jeigu aš važiavau specialiai ją, savo šeimai pažadėjau. Jinai yra kelionį. Viena iš tų 12, kurios patenka į UNESCO paveldo. Taip, taip. Bezansonas irgi. Ir jinai, žinokit, taip ir stovi šiandien. Nieko jie nieko nekeitė. Jis tiesiog toks yra. Čia dar va, yra, dar šiek tiek pakomentuokit apie tos kazematus. Čia jo, viduje tai net yra tokia, ką žinau, čia ventiliacijos anga, ar kaip? Jo, tai čia viskas taip. Tai kazematai, jie nėra toks naujas čia išradimas. Jie naudoti jau itališkose sistemose. Kazematas yra požeminė tokia patalpa, kitaip sakant. Ir jisai turi turėti keletą svarbių dalykų. Reiškia, pirmiausia, jisai turi būti išvaduotas nuo vandens. Reiškia, turi būti drenažo sistema, kad neapsemtų. Nes jeigu vanduo užvaldo, reikia blogai. Dabar šita patalpa turi susisiekimą turėti su išoriniu pasauliu. Dabar didžiausia problema yra stogas. Kaip padaryti stogą? Požeminės patalpos yra drėgnos iš prigimties. Reiškia, reikalingi du dalykai. Reikia ventiliacijos sistemos, kuri užtikrintų jų oro judėjimą, padavimą ir išleidimą. Jeigu tai yra, sakykime, vėlesnėse tvirtovėse net šildymo sistema turi būti, kad išvaduotų nuo tos drėgmės, nesudrėksta parkas, niekas neveikia. Ir taip pat turi būti... Ne dėl to, kad kareiviai būtų patogiau, kad parkas nesudrėktų reikia sausumos. Ne, nu tai žinokit, tuose kazematuose žmonės taikos metu nesėdi, ten nereikia, ten sargyba yra, jie ten kareivinėse gyvena, nes tuose kazematuose nedaug dėvė, ten nieko gero. Aš ten daug esu praleidęs tuose kazematuose, tai ten... Kaulai. Tai ten įsivaizduokit, ten visko yra. Jeigu ten blogai sutvarkyta ventiliacija, o ypatingai mūsų klimato sąlygom, tai ten auga visokie pelėsiai ir ten kitokie dalykai. Tai čia ta prasme yra na, labai svarbu. Ir ši čia yra vieta parako dujom išeiti, nes jos gali nunuodyti pačius šaudytojus. Tai reikia įsivaizduoti, kad viską reikia paskaičiuoti. Va čia yra Vaubano darbas, reiškia, kaip tinkamai apskaičiuoti šitos atstumus, kad ir pigiai kainuotų, kiek tai įmanoma, ir tuo pačiu metu būtų efektyvu. Nu va, mes čia matom tos kazematus. Čia matot yra flankose išdėstyti pabūklai. Čia jų... tas, ką jūs sakėte, kad apačioj. Jo, apačioj. Jie, ko yra gerai, kad priešas iš toli jų nemato, o pataikyti tai, ko nematai, beveik neįmanoma. Ir kampas yra toks, kad iš lauko atlenkintis vedinys jiems nieko ne... Gali tik iš arti. O iš arti neprieisi, nes yra kiti teverkai. Tokia sistema yra. Ir jie yra patys efektyviausi. Ir, pavyzdžiui, man teko matyti
tam pačiam Verdenė jau modernius fortus, kurie, reiškia, jau ten baisiai sudaužyti yra. Kol veikia šitie flankavimo įrengimai, niekas jų ten nebandys pulti jokie pėstininkai. Ta prasme, ne tai, kad jie ten puola ir juos ten skina, jie tiesiog neina. Ir tai yra per daug pavojinga. Ir kas yra savižudiška. Ir tos patrankos jos taikytis net neturi. Jos taip padarytos, kad iš tikrųjų tie, kurie yra prie šitų pabūklų, jie tiesiog ten šeria kokią kartečią ir viskas. Ir ten, nežiūrėdami ten. Ir vis tiek yra jau apskaičiuota, išbandyta, ten viską šienauja. Tai čia yra baisiausias dalykas ir netgi 20 amžiaus vidurio fortifikacijai, sakykime, ten kokioj nors Molotovo linijoje, kuri ten Lietuvoje pradėta statyti, bet šitos flanginės ambrazūros jos yra vis tiek pačios efektyviausios. Dabar gal va čia dar tą pasižiūrim truputėlį, kaip atrodo... Sustiprinta siena, čia nuo artilerijos sustiprinta siena, ar taip? Reikalas tas, kad išorėj mums atrodo siena. Visų pirma, jinai nužulni yra. Nužulni dėl to, kad tada truputėlį mažesnis lėgis žemės kažkiek kompensuoja tas kampas, bet to neužtenka. Yra statomi tokie kontraskarpai. Jie suvalgo daug plytų, bet jie duoda jėgos ir kas dar yra labai svarbu, kad jis dar apačioj išlėjimas toksai dalykas, jie tokia sudaro kaip atsvarą tai sienai, kad jinai kad pasiskirstytų jėgos, kad nebūtų tokio daikto, nes kada atlikė svedinys, tai jisai ne tik tai, reiškia, ten kiaurai pramuša tą sieną, ne pramušęs, bet jisai sukrutina ją ir tada ta žemė įgauna judesio, reiškia, ir tada išgriūna tą sieną. O siena išgriuvus, ją labai lengva patekti. Tai va, ir taip pat čia yra, matot, va, tas labai svarbus dalykas parapetas, kuris dengia reiškia, pėstininkų pozicijas, kad atlaikytų pataikymus, reiškia, nes tie pėstininkai gyvena metalinėse kupolose sėti, jie tviri. Ir jie, kol užtaisinė yra apačioj, kad reikia šaudyti užlipą į viršų, čia tas banketas veikia labai gerai. Banketas. Gerai, Vaubano čia prabėgsim, dabar jau mes jau čia viską... Viskas aišku. Viskas jau čia aišku, bet iš tikrųjų tai labai labai sudėtinga, bet jeigu... dabar nežinau, čia mes matom dvi Vaubano linijas, jisai... Laikydamas jis to, kad kiekviena tvirtovė gali būti pralaužta, norėjo, kad būtų dvigubą tą liniją. Ir per paskutinį karą jau jo paskui nebebus gyvo, kada sąjungininkai pralauž tą pirmąją liniją, užims Lilį. Ten prie Malplakė, man atrodo, buvo labai labai didelis mūšis. Bet galiausiai atrodė, kad jau viskas čia lūžta, viskas čia kažkaip tai griūna. Bet galiausiai šitame kare prancūzai atsilaikė, kariaudami praktiškai su visa Europa. Ir turbūt galėtumėm sakyti, kad Vaubano... Nu va, visa šita dviguba linija vis dėlto suveikė. Ir niekas prancūzų nepaėmė, niekas pas juos nesugebėjo įsiveržti. Nu tai taip, už tai, kad tos tvirtovės jos suvalgo energiją ir suvalgo laiką. Ir priešo kariuomenė, jinai turi visą laiką, nėra neribotų resursų. Jie visada yra riboti. Ir kol tu imitas tvirtovės, tu neįsiverži krašto vidų. Tai reiškia, tavo valstybės brandulys vis tiek yra nepažeistas, veikia pramonė. Nu, kaip mes dabar matom, kur yra ukrainiečių didžiausia nelaimė. Kad rusų tos raketos jos ten pasiekia visur ir pataiko į tas, sakykime, labiausiai pažeidžiamas vietas. Ir netgi buvo manoma, kad kada jau prieš artilerijos vediniai krenta tvirtovės brandulį, tai kaip ir laikas jai pasiduoti, nes nu, vis tiek anksčiau ir vėliau ten pagailėsi tų moterų, vaikų ir kitų ten dalykų. Aišku, dabar atsirado tokia kultūra antro pasaulinio karo metu, kur jie sakė, kad nu ir bombarduokit, reiškia, mes vis tiek nepasiduosim, nes jeigu mūsų reiškia, laukia vergovė baisi, tai yra žmogaus aukščiausia motyvacija, tu neturi būdo normaliai pasiduoti, tiesiog žinai, kad tave išskers. O taip kaip rusai dabar ką daro su ukrainiečiais, tai jie absoliučiai kvaili ir jeigu jie, tokio kvailo karo aš net neatsimenu. Nu, niekada ukrainiečiam nedovanos. Jie nesuvokia, kad jie užsiaugino savo milijoninį priešą, kuris dabar keršys jam iki galo. Ir jeigu netgi visai jau blogai būtų, tai rusai keliaus pas Abromą ir ilgai. Ir net nežinos, kada ir kur. Nes ta prasme, žmogaus ryštas keršyt, jeigu tavo, pavyzdžiui, šeima kas nors nužudė, nu tai visą gyvenimą įskeršys. Jis reiškia jo gyvenimo tikslas. Kartos ir kitos kartos. Ir ateisi pačią jautriausią vietą ir po pagalvę padės granatą ir susproks. Reiškia. Tai va čia yra tas dalykas, tai dėl to, kad šiais laikais negali apsisaugoti nuo tų raketų. Tais laikais tos, reiškia, visos tvirtovės, jos iš esmės sulaikydavo priešą tam tikroj frontų linijai. Nu ir tegul ten kariauja.
kareiviai gauna algas, nu, jie ten galbūt žūsta, bet daugiausiai žūsta nuo lygų, o ne nuo kovinių tų nuostolių. Tvirtoviai sėdint, vis tiek daugiau gynėjų lieka gyvų, jeigu jinai atsilaiko, negu poliai praranda, nes poliai nėra taip apsaugoti. Jie neturi saugių parako saugyklų, jie negali ten sėdėti tose tranšėjose, kuriuose lyja, nu natūraliai ten nieko gero. Reiškia. Na, aš dabar čia šito vietu taip keistai paklausiu, ar nėra taip, kad ukrainiečiams buvo žymiai geriau, kai jie gynėsi ten, nežinau, prie Bachmuto ar kitose sektoriuose ir į mėsmolį lindo rusai, negu dabar susikeitus vietomis, kai reikia bandyti pramušk kaktą sieną ir tai labai brangiai kainuoja. Nu, tai čia žinot, aš manau, kad ukrainiečiai daro tai, kas visai logiška yra, ta prasme, jau nebegali nepulti dėl to, kad jau jie tą pažadėjo ir saviems ir svetimiems, jie turi rodyti rezultatą. Kitas dalykas, aš matau, kad jie nepasirenka labai rizikingų tokių dalykų, kur po to nebeturėtum jau variantų, nes vis tiek šitas karas zitskrygas, reiškia, toks truputį... Zitskrygas. Kas išsėdės, reiškia. Tai, Tai ukrainiečiai, kol jie kariauja, kol jie rodo kažkokį rezultatą, jie gaus paramą. Jie tiesiogiai nuo to priklauso ir Maskvienam, jeigu taip galima pasakyti, tas labiausiai nervuoja ir gali būt, kad jie kada praras viltį, kad kažkaip tos ukrainiečius išmuš, jie nu, vis tiek pasubirės ir jie irgi turi savo limitus. Man patinka jūsų optimizmas, bet jeigu taip sąsaja tokia su Liudviku 14, vat, pavyzdžiui, Liudvikas 14 devynių metų kare, ten, kai atsidaro šitą Augsburgo lygą, iš esmės užsirauna, nes jų ir Anglija įsijungia prieš Prancūziją ir įvyksta didelis karas, kuriame jis negali laimėti. Bet galutinė variantė tos visos tvirtovės ir Prancūzijos jėga leidžia įsilaikyti nu, praktiškai pusiausvyroj tokioj, ir jie, pavyzdžiui, pasiėmė šitą Alzasą, jį okupavo, karas vyko, ten buvo daug visokiausių žiaurumų, vokiečių naikinimų, ten buvo tokių, iš tikrųjų, net gal Vokietijos tas nacionalizmo atpraškas prasideda tenais, bet kadangi atsilaikė, tai ir atiteko Alzasas Prancūzijai. Vis tiek galutiniam variantė po 9 metų karo susirašė taikos sutartį ir punktus pagal faktą, ne pagal emocijas. Ar negali taip atsitikti šitame ilgame kare, 9 metų ar ten 19 metų kare, kada nu, tiesiog paims rimti dėdės susijęs surašys, kad nu, gerai, tegul lieka tas Krymas tiems. Karo taisyklės arba taikos punktus apsprendžia sėkmė mūšio lauke, tai be jokios abejonės ir visos valstybių sienos yra piešiamos tokiu būdu. Tik tai klausimas, ar tikrai jiems vertėjo visais atvejais tiek sukelt daug jėgų prieš save. Nes Prancūzija gerokai padidėjo per Liudviko 14 karus. Ir čia, pavyzdžiui, daug kas net nežino tokio daikto, kad tas French Comte, pavyzdžiui, arba tai čia buvusios... Bezansonas yra iš French Comte. Tai yra buvusios Burgundijos žemės. Tai Burgundija, reiškia, nebuvo Prancūzija, kaip daug kas galvoja. Burgundija yra Burgundija. Jos buvo lygiavertės valstybės su Prancūzija, tiesiog taip gavosi dėl įvairių ten dinastinių dalykų, kad liko be priežiūros ir paskui tas Burgundijos paveldas, jisai tapo Ispanų Niderlandais, o vėliau paskui Austrijos Niderlandais. Ir visa tai vyksta po Vestfalijos, kada tarsi prasideda nauja Europa, čia susitarėm, parašėm, nebepkeisim, nieko nebedarysim. Nu, tai čia toks pavyzdys. Prancūzijas atsiranda tokia ir, pavyzdžiui, paskui jau 19 amžiaus tiek kovos, kai ten Elzasas Lotaringė tapo Vokietijos, yra daugiausiai Prancūzijos pozicionuojama, kad čia visada Prancūzija. Nu, ne visai taip. Tai vokiečiai žino, čia Vestfalijos ir po Vestfalijos reiškia palikimai. Tai kaip ir Krymas rusų yra labai trumpai palyginus, taip istorinių žvilgsnių žiūrint. Nu, tai kas čia 18 amžiaus pabaiga, ten nežinau. Ten. Nu taip, bet matot, čia yra irgi, mes matysim kaip yra, bet iš tikrųjų istorija karai savo parašo ir tos taikos priklauso nuo sėkmės mūšio lauke, kitaip nieko nepadarysi, reiškia. Nu taip tiesiog yra. Ir kur Prancūzijos stiprybė, tai ne tik tos tvirtovės, aišku, tvirtovės čia prie to labai stipriai prisideda, bet priklauso ir nuo to, kokie yra valdovai. At Liudvikas 14, jisai reiškia, kaip valdovas labai ilgai valdo. Ir čia yra Prancūzijos sėkmės priežastis. Ir gal nelabai blogas karalius, nu kaip taip galima pasakyti, gal pats geriausias, nors šiaip žmogus gan nesimpatiškas, reikia pastebėti, bet jisai turi vieną gerą savybę, jisai pasirenka labai gerus bendradarbius. Ir vat, kas, ko trūksta mūsų demokratiniai santvarkai, tai yra tokių tvarių vyriausybių, kur, pavyzdžiui, žmogus gali 30 metų valdyti kažkokią sritį. Ir jeigu jisai dar atrinktas ir yra gabus, toks kaip karo ministrai, reiškia, ten realiai trys senelis, sunus ir anūkas netgi. Ir visas tas laikotarpis yra ten Letelje, paskui reiškia, yra
Ir jie nėra tokie yes man, dėl to, kad Vaubanas yra pavyzdys žmogaus, kuris gali sakyti tai, ką galvoja, netgi savo karaliui. Nu, tai jis jam gerai nesibaigė. Nu, su mokesčiais ten nepavyko jam, ne? Jis norėjo apmokestinti visus didikus, taip pat kaip ir visus kitus prancūzijos žmonės. Jisai matematiškai paskaičiavo, kaip pasiekti, kad valstybė turėtų pinigų savo valstybę išlaikyti. Ir jisai nu, natūraliai tą naštą mokesčių stengiasi tu lygiai paskirstyti, nes yra problema visam. O Liudvikas stengiasi didikų neliesti. Jisai suprato, ant ko stovėjo valdžia. Taip. Bet taip visada yra ir pas mus, važiuoja dabar progresiniai mokesčiai, ne visi sako, progresiniai mokesčiai, kodėl jie taip sunkiai einasi? Nu, todėl, kad kas finansuoja partijas. Nu, tai jeigu tu ten labai reiškiasi pažeisi tos interesus, nu, tai tada tave parems tavo konkurentą. Ta prasme, čia yra jėga, turtas ir valdžia, jie turi tarpusavio santykius tam tikrus. Bet tais laikais buvo iš vis iškripta Prancūzijai, turtingiausi žmonės nemokėjo mokesčių iš viso. Lygiai taip pat mūsų abiejų tautų respublikai ta pati problema buvo. Realiai didikai mokesčius mokėjo labai mažus ir tik tie, kad jie reiškiasi karo metu tais apsidėdavo mokesčiais. Bet tai gavosi, kad mažiausiai pasiturinti žmonės išlaiko didžiausią valstybę. Taip, Prancūzų... ir Vaubanas sako, taip negali būti, bet jam nieko nepavyksta nepaisant savo autoritetų. Nu jo, bet jisai manomas, kad reiškia tos ekonomikos tam tikro ir mokesčių politikos vienas tokių pirmeivių ir galbūt nustato teisingus principus. Jis buvo žmogus, kuris iškėlė idėją, kad reikėtų visoje Europoje įvesti vieną valiutą. Jis racionaliai mąstė. Mąstė keli šimtais metų į priekį. Tai koks būtų Vaubano palikimas šiems laikams? Nes jo tvirtovės tebestovi, jo vardas garsus ir jo principai taikomi irgi yra, turbūt, karyboje taip pat. Trijų paralelių sistema funkcionuoja idealiai, aš manau, šiais laikais tik atstumai yra kiti. Tasme, ukrainiečiai šturmuoja panašiai įtvirtintas pozicijas, artinasi. Tik tai tie, kad, nu kaip sakyti, tie šūvių nuotoliai yra labai kitokie ir dabar labai tolimi skrydžiai, tai žinoma, Vaubano sistemos jau visiškai nėra tos vietos, kur tu gali pasislėpti, ten jokie mūrai ten tau nepadės. Tai negali sakyti, kad nieko neįvyko, įvyko. Bet logiškas priėjimas prie karo ir racionalus paskirstimas pajėgų ir visi kiti dalykai, tai yra jo sistema. Turiu dar pasakyti tai, kad prancūzai labai įsimylėjo buvo tą Vaubaną, jis sukūrė tą inžinierių korpusą ir pas asmeniškai reiškia, egzaminuodavo tos kandidatus. Ir kai jisai mirė, ten liko ta pati tradicija. Reiškia, iš vienos pusės jie visi buvo apsišvietę, kitas dalykas pasidarė uždarą kastą. Ir neįsileisdavo naujovį. Ir jeigu kas nors kažką labai pasiūlydavo kitaip, tas žmogus tiesiog nedirbdavo tam inžinierių korpuse. Ir čia prancūzų minusas ir paskui, sakykime, 19 amžiui kokia nors Prūsijos naujoji sistema arba ten, sakykime, tų pačių belgų, reiškiasi, fortai naujieji, jie tiesiog aplenkė prancūzų korpusą, kuris atrodė ten vienas pačių geriausių. Ir įdomiai skamba, bet prancūzų tvirtovės statytos pagal belgų inžinierių reiškia brėžinius. Tai va čia yra tam tikro laikotarpio. Tai va, tai čia kartais būna taip, kad tas per didelis prisirišimas prie praeities paskui trukdo suvokti, kad kažkokie įvyko dalykai, atstumai pasikeitė. Tai Vaubanas jisai sugebėdo visą tai sudėlioti tam tikrą logiką ir jo, pavyzdžiui, tvirtovės nėra visos pagal vieną modelį padarytos. Jos yra pritaikytos prie tereno, prie atstumų, prie visokių, bet jisai, kadangi tą plačiai matydavo, tai jisai pasiekdavo ir tam tikrą prasme jo tvirtovės yra maksimaliai geros matematiškai. Ta prasme, niekur tu nėra nei vienų silpnos vietos. Man taip patinka visą laiką vaikščioti po tas tvirtovės ir žiūrėti, kodėl čia šitas kampas, aha, jisai dengia tą, o čia šitas, kaip sakau, skaityti fortifikaciją. Nu tai ten tik lieka žavėtis. Ir tai apskritai buvo tvirtovė epocha, galbūt dėl to sunku buvo prancūzams persiorientuoti, nes tvirtovė taip pat yra ir tam tikras mentalitetas, sėdėti, ginti statiškoje pozicijoje ir po to, kai prasideda manevrų karas, prancūzai, antram pasauliniam kare nesugebėjo sudalyvauti dėl to, kad vokiečiai buvo manevringesni tiesiog. Nu tai taip, už tai, kad reiškia, kiekviena techninė inovacija, jinai keičia žaidimo taisyklės. Ir suprasti, ką ta inovacija naujo atneša, yra sėkmės priežastis. Kaip dronai šiuolaikiniame kare, pavyzdžiui. Jo, jie tiesiog keičia situaciją ir tada kariuomenė
turi nuspėti, į kurią pusę viskas vystysis. Tam yra reikalingi karybos institutai ir visokie kitokie, kur žmonės tiesiog sako, va šita inovacija yra esminė. Ir čia verta dabar statyti karo pramonę, o čia verta ruošti specialistus ir taip toliau, ir taip toliau. Ir tą, ką sako tie žmonės, nu, reikia klausyti. Tai aišku, karvedys, jisai turi ribotus, arba ministerijos, kurios valdo pinigus, jos turi labai pasverti savo tuos sprendimus, nes jeigu jos ne, nu, neturi pinigų be proto, jeigu visur skirsi, nieko nepasieksi, reiškia, tu turi atspėti, kur yra esminis dalykas, o priešinkas galvoja taip pat. Reikia įsivaizduoti, kad karo mene visą laiką yra du ir daugiau žaidėjų. Ir nuo to, kas bus geresnis, kas geriau nuspės, kas geriau ką nors padarys, tas ir pasieks rezultatą. O tas ilgametis Vobano palikimas, ten 100-150 metų, kai pasižiūrėsi, yra nulemtas tam tikros statikos ir 18 amžiaus fortifikacija, nors jinai keičiasi, bet labai mažai ką nors naujo sukuria. Va toks rimtas Montalemberas, jau 18 amžiaus pabaigoje, kuris, aiškia, tą gynybos koncentravimo principą išvysto į tam tikrus Montalembero bokštus, ir tai jau yra šioks toks žingsnis į priekį. Nu, ir taip jau kalbama, kad čia yra naujo tipo fortifikacija. Bet pasižiūri į Vabano kai kurios tokius nišinius sprendimus, nu, ten viskas yra. Nu, pavyzdžiui, tie patys įtvirtinti uostai, va, Dunkerkas, nu, garsusis Dunkerkas. Dunkerkas kainavo kažkokį kosminis... Kosmosas, bet ten, reiškiasi, padaryta tai, ką mums šventojoje reikia padaryti, pastatyti pilimai per seklumas. Ir ten visas tas daiktas yra taip įtvirtintas, kad būtų galima gintis tiek puolant iš kranto, tiek puolant nuo jūros pusės iš kitos baterijos. Tai yra kosmosas, kas ten padaryti. Bet jį paskui turėjo po karo nugriauti, reiškia, pagal taikos sąlygas. Ir aš ten vaikščiau, kas iš to liko, nieko neliko. Čia iš tų dviračių žygio, reiškia, irgi tokia austrų tvirtovė, nuo prancūzų pusės apžiūrėjom, sakau, žiūrėkit, va čia stovėta, sako, valdė, gal važiuojam toliau, žinai, sako, ne, čia ką žiūrėt, nieko neliko. Nieko neliko. Apmaudu. Bet tai, ką jūs papasakot, šiandien išliks, niekas nesugriaus šitos laidos, galima jai bus pasižiūrėti. Valdai, labai dėkoju, kad jūs atėjote čia, buvo tikrai žiauriai įdomu, gal ir nelengva, tikrai pradėjom nuo stiprios temos, bet aš tikiuosi, kad ji buvo ne paskutinė. Gerai, Valdai, kadangi jūs esate pirmasis laidos dalyvis, tai pirmas ir atidarote tradiciją. Pildom lentyną knygomis, kurios yra čia buvusių žmonių, tai prašom parašiuką. Tai aš gal be dedikacijos. Gerai, be dedikacijos. O žiūrėkit, o gal būtų rekomendacija, ką paskaityti apie Vaubaną, ką paskaityti apie Liudviką, ką paskaityti apie tą laikmetį ir suprasti jį kažkaip labiau? Galima skaityti patį Vaubaną. Jo atsiminimus, jo susirašinėjimas su Liudviku. Atsiminimas yra jo instrukcijos. Yra jo reiškia tokie tekstai. Bet tai nebūtų lengva turbūt. Ne. Ten o jeigu lengviau ką? Ganėtinai taip. Nežinau, yra apie Vabaną prancūziškai labai daug parašyta. Ir ten, kadangi jiems yra nacionalinis didvyris, palaidotas invalidų namuose, tai natūralu, kad ten yra ir tokia asociacija, ir ta asociacija turi daugybę muziejų, bet kiekvieno tvirtovė yra ten kažkokie tai dalykai, vizualizacijos. O Vabanas prisidėjo prie invalidų namų statybos, ar ne? Ten kaip ir anksčiau tas dalykas yra padarytas, man atrodo, Letelier ten tą dalyką darė. Uh-huh. Nes invalidų namai yra tiesiog motivacija kareiviam, nes kada yra profesionali kariuomenė, žmogus visą gyvenimą praleidžia kariuomenį, tai kažkasgi turi rūpintis tai žmonėm, kurie nebegali paeiti, nusensti ir taip toliau. Bet jie tuose invalidų namuose panaudojo tą principą, kad rodydavo žmonėm, kaip jie rūpinasi invalidais, ir tada jauni vaikinai sakydavo, nu va. Jeigu man kažkas atsitiks, aš bent jau atsidursiu invalidų namuose. Šiandien taip pat veikia šita sistema. Bet čia yra Liudviko sugalvotas dalykas, ar ne? O žinot, kad mes turime irgi savo invalidų namus? Ne, kur jie yra? Tai yra mūsų nacionalinis muziejus, dar vadinamas naujojo arsenalu. Ir tai yra, reiškia, Oginskio statyti invalidų namai maždaug Baro konfederacijos metu. Paskui jie vadinti Oginskio kareivinėmis. Bet taip iki galo ten nebaigtas tas projektas buvo ir paskui finale rusai padarė naują arsenalą. Bet na, turim tokį daiktą ir taip pat yra dar vienas toks invalidų namai, tai yra Tikocinas, netoli Belistoko, kur yra 17 amžiaus invalidų namai, nu ten dabar kavinė, bet reiškia, iš principo toks daiktas yra. Nes tiesiog poreikis būdavo, dažniausiai kažkas gerūpindavosi tais nusenusiais arba ten sužalotais žmonėmis.
tai koks nors arba etmonas, arba artilerijos generolas, arba kitas didikas, jis juos tiesiog paimdavo į savo valdas, nu, kad nesivalgytų gatvėm, nes būdavo labai didelį gėdą karaliui, kada tie, nu, vis tiek tie žmonėsgi socialinės apsaugos nebuvo, tai ką jie darydavo, tai žebravodavo. Nu ir susidėjo, pavyzdžiui, uniformas, ne, karinės, sėdi prie bažnyčios, tai čia gėda karaliui. Nu, tai kad taip neatsitiktų, tai tada jau geriau jos kur nors tam padėdavo. Ir taip atsirado ta socialinės garantijos kareiviam. Ir ten užsukus galima atrasti Vaubano kapą. Vaubano nu, ten kažkokia... bažnyčia tokia yra, ir to bažnyčiai ten palaidoti yra ir Napoleonas, ir kiti reiškia, ir ten Vaubano yra. Nes jisai buvo palaidotas savo dvare, bet paskui... Kažkaip širdį Napoleonas perkelė jo širdį, ten. Širdį, jo. Tai, nu, bet ten paminklas laikoma, kad ten Vaubano vieta. Okei. Okay. Ačiū Jums. Iki. Iki.